Sveiki, mėly mūsų kanalo žiūrovai. Grįžtam po vasaros pailsėję, bent jau aš su Ramūnu turėjom trumpą pertraukėlę, bet grįžtam su žemaitiškais pokalbiais ir su jumis tikrai aptarsim ne vieną, aš manau, ir politiškai, ir kitaip įdomią temą. Ir ačiū visiems, kurie prenumeruojat mūsų kanalą, kurie žiūrit mus. O šiandien paliesim tokią gal šiek tiek mažiau politinę, gal labiau istorinę, nors jinai paskui susisieja su politika galų gale temą ir pasikalbėsim apie tam tikrus bandymus galbūt perrašinėti istoriją. Vienas iš tų tokių bandymų, kuris pakankamai ryškiai visuomeniai buvo nušviestas, daug rezonanso sukėlė ir netgi buvo susijęs tam tikrą prasme, nu, bent jau tai buvo pristatyta su tam tikrų menininkų nedalyvavimais kai kuriuose renginiuose, tai buvo vieno iš politikų pripažinimas valstybės vadovų. Ir čia jau yra tam tikras niuansas, kaip istorija yra, nu, sakykim, konstruojama. Netgi politikai, kurie tą darė, sakė, kad reikia nebijot istoriją kurti. Nu, po praėjus tam tikram laikui ją paimti ir perrašyti. Bet yra ir daugiau yra įdomių dalykų ir žiūrint politiškai ir mūsų politiniam judėjimui ir tau, Ramūnai, asmeniškai labai dažnai yra bandoma užklijuoti raudoną žvaigždę. Ir užnudažyti raudonai ir pasakyt, kad nu, gal jų idėjos ir nėra kažkokios, suprask, labai blogos, bet jie yra raudoni. Jie yra prorusiški, jie yra raudoni. Ir daug yra visokių tokių dalykų, dėl kurių, nu, aš ir pats jaučiuos, čia gal ne visai susijus istorija, Justino Marcinkevičiaus čia paminklo dabar visa istorija. Ir aš tam tikrą prasme, nu, kadangi aš esu tos kartos žmogus, kuris, nu, taip jau išėjo, aš gimiau sovietmečiu, aš negaliu to niekaip pakeisti, tai nuo manęs visiškai niekaip nepriklauso. Ir kai yra bandoma paneigti viską, kame mes gyvenom, ir tuos dalykus netgi, kurie žmonės įkvėpė ir atvedė į nepriklausomybę, man yra asmeniškai skaudu ir aš jaučiuos taip lyg iš manęs atiminėtų, nu, mano gyvenimo dalį tam tikrą ir bandytų ją paneigti. Net ir mane tam tikrą prasme bandytų paneigti. O kalbant, grįžtant dabar apie istorijos perrašymus ir bandymus klijuoti tam tikras etiketes, visai nesenai teko dalyvauti tokiam renginyje, kur buvo atidenginėjamas paminklas Žemaitijos apygardos partizanų vadui Vladui Montvidui Žemaičiui. Ir nu, teko girdėti ten politikų kalbas, pasisakymus. Aišku, buvo žmonės, ir kurie nu, tiesiogiai su tai, sakykime, gal partizanai susiję, tai jie ne politikai, aišku, pristatinėjo ten prisiminimus, buvo istorikai, kurie apie tai kalbėjo. Bet kur aš nustebau, kad ten viena pavardė buvo nepaminėta, bet ta pavardė yra net užrašyta ten vienoje vietoje prie paminklo. Tai aš čia tokią intrigą sukūriau su ilga įžanga. Tai, Ramūnai, būtų įdomu, kad tu papasakotum, kaip čia tu pats, tavo tėvas yra susijęs su visa šita istorija. Koks čia yra ryšys? Istorija yra tokia, kad gimė tėtis, gimė karo metu ir jo krikštatėvis buvo būtent Vladas Montvidas Žemaitis. Taip, būtent vienas iš pagrindinių Lietuvos partizanų vadų. Ir tai yra pažymėta ir toj marmurinėj lentoj, kuri pakabinta prie tos žeminės, kuri atkurta. Žeminė atkurta mano tėvo pagalba, finansinė pagalba. Ir iš tikrųjų, kaip tam tikras, ta prasme, padėkos ir pagarbos krikštatėviui veiksmas. Ir aišku, tas faktas, kad tai buvo, jisai greuna iš esmės, reiškia, konservatorių kurtą naratyvą apie komunistą raudonai ir taip yra. Bet čia reiktų grįžti galbūt truputį laikais atgal, į 26 metus, kada tapau Seimo nariu,
Ir mane išrinko Šiaulių rajono žmonės tiesiogiai, nepriklausiau jokiam partijoms. Ir 96 metais atėjęs pirmas iki Seimo salę, aš pamačiau tą žmonės, kuriuos mačiau televizijoje. Ir eidamas tuo taku link savo sėdimos vietos Seimo salėje, sutikau Vytautą Landsbergį, kuris pro mane praėjo, tarytum aš neegzistuočiau. Visiškai. Kaip tuščia vieta, ta prasme, net nesupratau, nebuvau toks sugadintas žmogus, kad suprasti, kodėl taip yra. Po to tik tai po tam tikro laiko pradėjau suprasti, kad žmonės skirstomi į tuos, kurie yra savi ir svetimi. Kitaip sakant, ant manęs matyt buvo jau ta žvaigždė raudona, kaip pats minėjai, nupiešta. Nupiešta dėl mano tėčio, kuris buvo žinomas ir buvo Lietuvos aukščiausios tarybos deputatas, tos tarybos, kurie, kiek man yra žinoma iš istorijos, būtų pati paskelbusi nepriklausomą Lietuvos valstybę, bet buvo toks sprendimas, kad tą darys jau naujas atkuriamasis Seimas. Ir mano tėtis mane augino kaip šalies patriotą. Kelis faktus labai svarbius noriu paminėti, ko niekada jokie konservatorių propaganda nepasakys. Mano tėvas buvo Lietuvos knygų bičiulių draugijos pirmininkas. Jis buvo mokslo daktaras. Jisai kolūkija, kuriam vadovavo, kūrė istorijos muziejus ir taip toliau, poetų parkus. Ir visa kita, tarsime, jisai jokių būdų nebuvo tas žmogus, kuris būtų skiria savo dėmesį kažkokiai karjerai ar ten kažkokiai politiniam darbui. Skirtingai, aišku, nuo Landsbergio ir kitų, kurie savo vardus ir visą kitą uždirbinėjo, žemindami vakarų kultūrą, šlovindami komunistų partiją, to tėvų daryti nereikėjo. Bet tie naratyvai arba ta propaganda, kuri buvo skleidžiama, jinai buvo nuo pat pradžių melaginga, nes kada aš nekam apie mano tėvą, yra vienas iš tokių mitų, kad tėvas gavo pajų, reiškia bendrovių ir iš to kūrėsi kažkokie verslai ir taip toliau. Aš tik pasakysiu vieną, kad jis negalėjo gauti jokių pajų, nes tuo momentu, kada prasidėjo privatizavimas Lietuvoje, jis buvo babtų sodininkystės ir žininkystės instituto direktorium, o jo to instituto niekas neprivatizavo, jis ir dabar yra toks pat institutas. Ir tuo momentu gavo pajus tik tai tie, kurie bendrovėse dirbo. Kurie dirbo, vadovavo, buvo melžėjomis ar traktoristais ar kažko tai, bet visi gavo, kurie dirbo bendrovėse. Ir atitinkamai mano tėvas nieko negavo, jis atėjo į mano sukurtą verslą po galbūt 4-5 metų, kad jis jau buvo veikiantis. Tai yra šnekėti apie tai, kad jisai sukūrė kažkokius finansinius pagrindus, yra melas. Tai yra, kodėl taip yra teigiama, kodėl taip yra šnekama? Tam šnekama, kad vėlgi žeminti tėvą, žeminti mane per tėvą, žeminti gebėjimus, sugebėjimus, reiškia, aišku, daug lengviau yra sakyti, kad vat, jie pagrobė kažką, tai ir dėl to yra kažkas įsukurta. Bet tai nėra netiesa, nes aš galiu parodyti savo deklaracijos nuo pirmosios, kurioje buvo nulis. Ir atitinkamai po to formavosi papildomi, reiškia, nebuvau tikriausiai kvailas žmogus ir kažką tai sugebėjau gyvenimą padaryti. Ir dėl to galbūt šiandien dienai mecenuoju labai daug dalykų ir visi žino Naisius ir visi žino kitus projektus, kuriuose tenka dirbti ir teatrą, ir vaikiškas knygas, ir sveikatos programas ir taip toliau. Bet tas naratyvas, kad esu raudonasis arba, kitaip sakant, prorusiškas, jisai tęsis iki šiandien dienai. Jisai tiesiog yra jų kertinis naratyvas, reiškia, atžvilgiu manęs, bet ir pagrindinis galbūt puolimas buvo 16 metais, kada mane Vytauto Landsbergio, būtent jis pateikė šitą informaciją, kiek man yra žinoma, Delfi, kad aš neva esu KGB agentas ir jis pateikė kažkokią dokumentą, kad tipo Ukraina tai teigia, nu, Ukrainos yra dokumentai. Po to pasirodė, kad visi tie dokumentai yra neteisingi, tai yra, jie yra melas, jie yra sukurti, sufabrikuoti. Atėjo pažymos iš Lietuvos saugumo ir iš Ukrainos saugumo, kad tokių duomenų nėra, kad tai yra melas.
Bet aš noriu pasakyti, kad tie žmonės, kurie kūrė tuos naratyvus, tai čia be abejonė apie konservatorius kalba, apie Vytautą Landsbergį, apie jo anuką, jų metodai yra tokie. Jų metodai yra kgbistiniai. Ta prasme, jie visus apipila purvu ir tu po to turi tą purvą valytis. Tai yra tai, kad mane išvadino KGB agentų, mane vadina prorusišku ir aš turiu po to teisintis, kad aš toks nesu. Pasiteisinti yra daug sunkiau ir žmonės labai sunkiai tiki tuo, kad žmogus teisinasi. Bet klausimas ir labai paprasta būtų man šiandien dabar pasakyti, ką nors apie tai, kad jisai toks ir jam reiktų teisintis. Aišku, jam galbūt teisintis nereiktų, nes archyvai sudegė ir mes tai visi žinom. Ir nu, sudegė. Nebūtinai sudegė, Ramūnai, žiūrėk, jis juos panašu, kad yra parsinešęs dalį namo. Galbūt. Ir dabar čia ką, kažką gabaliukais pradeda traukti, ne va tai kurdamas intrigas. Nu, čia Radžvilo va šitas atvejis, kur dabar yra bandoma jame šešėlį. Ten tik tai esmė, kad dokumentai tai vieši ir esmė, kad tos dokumentus yra faktai, kurie rodo, kad Landsbergis melagis. Jisai tiesiog meluoja, nes faktai rodo tai ir dokumentuose pažymėti faktai, tviruose dokumentuose, kad tas vadinamas R raidė pažymėtas informatorius buvo, reiškia, kurį Landsbergis žinojo. Ir klausimas teiginys, kad tikriausiai tai galėjo būti Radžvilas, yra melagingas dėl to, kad Landsbergis labai gerai žino, kas buvo R. Tai yra paminėti dokumentuose. Mm. Bet čia jau kitas faktas, aš negrįšiu prie to. Aš manau, kad daug didesnis, įdomesnis dalykas buvo polimas prieš Justiną Marcinkevičių. Tai yra vienas šlikščiausių dalykų, kurie ėmėsi jie. Ėmėsi jie, vėlgi mes jau apie tai šnekėjomės truputį, kad po tam tikro laiko, kada pasikeitė kartos netgi visuomenė, atsirado didelė dalis žmonių, kurie su Justinu Marcinkevičiu nebuvo susitikusi. Jo poezijos nežinojo, istorijos jo nežinojo. Jo gyvai nebendravo. Taip, ir šitai vietai galima šitiem žmonėm lengviau pameluoti. Ir jie kentėjo 30 metų, užpuolė realiai Justiną Marcinkevičių po 30 metų. Jie turėjo iškentėti laiką, sulaukti, kol pasikeis kartos, kol galbūt daugumą Lietuvos gyventojų sudarys žmonės, kurie galbūt nežino šitų faktų. Matyt, kad apsiskaičiavo, nes reakcijos visuomenės buvo visiškai priešingos, negu jie tikėjosi, bet vėlgi tai tas pats faktas, kad perrašinome istoriją. Ir aš tada reaguodamas vat, į tą situaciją, kada iš dabar jau visuomenė žinoma, kad mano tėvas buvo partizanų vado, vieno iš garsiausių Lietuvos partizanų vadų krikštasūnis, tas faktas jisai tikrai greuna iš principo idėją, kad nu, tas žmogus, reiškia, galėjo būti, nes tėvai, mano seneliai, kurie krikštėjo mano tėvą, jie labai gerai žinojo, kas yra krikšto tėvas. Jie žinojo, kad jis buvo netgi nepriklausomas Lietuvos metais buvo šaulių vadas, varnių šaulių vadas. Kitaip sakant, jisai buvo žmogus, kuris visai ką pasižymėjo labai prolietuviškom pažiūrom ir labai aktyviai. Ir tai atitinkamai, jeigu jie būtų nors kiek nors manę, kad tai nėra geriausias pasirinkimas, jie ir nebūtų to darę, nebūtų prašę to žmogaus tapti krikštatėviu ir taip toliau. Ir galų gale, man tik tai aš ir parašiau, ar Landsbergis tai žinojo? Jeigu Landsbergis tai žinojo, tai visiškas niekšas, dėl to, kad jis tai teigia tai, kas žino, kad tai yra melas. Jeigu jis to nežinojo, tai galbūt šiandien jisai atsiprašytų, bet jis to nepadarys, žinant Landsbergį. Tai atitinkamai mano pastanga ir dabar mano šnekėjimas yra apie tai, kad iš tikrųjų labai sunku yra neigti tą mėšlą, kurį pila ant mūsų konservatoriai Landsbergį ir taip toliau, bet galų gale žmonės turi pradėti suprasti, kad tai, ką sako konservatoriai, labai dažnai tai yra bjaurus, šlikštus melas, kurį priimant kaip tiesą, galima padaryti visiškai neteisingus vertinimus. Aš įsivaizduoju, kaip dabar turi jaustis tie žmonės tremtiniai ir taip toliau, kuriems buvo aiškinama dešimtimis metų, kad Karbauskio pavardė yra, nu, kitaip sakant, priešiška jiems, kada de facto, reiškia, mes sužinom ir pas mūsų partijų yra žmonių ir taip toliau, kurie patys tremtiniai, kurių artimiai buvo tremtiniai ir mes visai labai esam draugiški tiems žmonėms ir buvom visą laiką, ta prasme, palaikėm visą laiką tas organizacijas ir taip toliau, bet jas Landsbergį darė specifiškai savo kažkokiam tai nu, kolonomis penktomis ir vadinkim, kitaip sakant, priešindami su visais kitais.
Manau, kad tai yra didžiausia klaida, kurią, ta prasme, ne klaida galbūt, arba didžiausia žala, kurią galėjau padaryti, nesupriešinti visuomenę, ką jie yra padarę per tą laikotarpį, per tos 30 metų, tai yra didžiulė žala mūsų bendruomenė, mūsų visuomenė, nes žmonės, mes geresnio gyvenimo nesukursime Lietuvoje, jeigu mes busim supriešinti, jeigu mes kovosim vieni su kitais, svarbiausiai dėl melagingų priežasčių. Ir šitai vietai Landsbergį matyti puikiai supranta, nes šie, kaip pats ir sakyti, tai yra kagabistiniai metodai. KGB būtent taip ruošia savo agentus, kad priešingi ir svarbiausiai tuos žmonės, kurie iš tikrųjų yra naudingi Lietuvai, juos reikia labiausiai šmeišti, nes tokiu atveju, o kokia nauda iš KGB metodų? Nu, tai yra šiandien teikti, kad Landsbergį nori, kad Lietuva būtų stipri ir turtinga, tai yra, nu, man pavyzdžiui, asmeniškai tai yra labai jokingas teiginys, nes jie tikrai nenori. Jie nori būti turtingi patys ir jie jau yra. Landsbergis Gabrielius yra vienas turtingiausių politikų Lietuvoje, arba pats turtingiausias šiais metais tapo. Ir atitinkamai jo verslas tikriausiai vertinamas yra 100 milijonų eurų, aš taip įsivaizduoju, kad deklaracija yra mažesnė, tai yra akcijų vertė ir nedaugiau. Bet iš principo negaila, jeigu žmogus tai savo darbu, savo pastangom pasiekė ir atitinkamai uždirba, niekiek negaila. Bet kada matai, kaip griaunama švietimo sistema, kaip bandoma pasiimti tą 1 milijardą eurų Europos Sąjungos pinigų savo verslui, tada yra šlikštu. Žinai, Ramūnai, man iš principo labai įdomu yra stebėti tą, kas dabar darosi ir... Nu, vėlgi sakau, mes esam tos kartos, kurie atsimenam ir 90-osius, ir, nu, aš aišku, menkai atsimenu sąjūdį, nes, nu, buvau paauglys tuo metu ir, aišku, mane tie atsiminimai yra tokie, nu, sakykim, labai riboti, fragmentiški, aš kadangi ne Vilniuje gyvenau, tai daug dalykų ir nemačiau, bet man įdomu yra, koks tikslas yra, nu, išskyrus gal kažkokio asmeninio pasipuikavimo tikslą, dabar, vat, praėjus šitiek metų, drabstyti purvais tos žmonės, kurie buvo šalia to paties Landsbergio. Taigi jie kartu, jisai juos sveikindavo pats netgi ir šlovindavo, ir jubilėjais, ir visokiom kitokiom progom, tik ką jis tada apsimetinėjo. Jisai tada veidmainiavo ir dabar kokia prasme yra, nu, vis tiek visuomenė yra, kaip čia dabar paprasčiau pasakyti, tam tikra ir legenda, ir naratyvas, ir įspūdis, ir istorijos, va, tas, nu, tam tikras ir romantizavimas, jis irgi yra labai svarbus. Nu, mes tą nepriklausomybės atkūrimą iki šiol, va, oda šiurpsta, kai apie tai šneki, visi, nu, visi prisimena kažkokius gerus dalykus, prisimena, kiek nedaug trūko, kad būtų gal ir nepavykę. Tam tikras detalės dabar traukia ir kokio velnio, atsiprašant, reikia dabar visą, nu, kažkokį purvą pilsti ten tų pačių žmonių, ant to paties Justino Marcinkevičiaus, kas iš to? Vat kas čia iš to? Sugriaut visą tą apipilt purvais? Čia jisai ne Justina Marcinkevičia apipila purvais, nes jisai sukelia abejonę apskritai visais, kurie ten tada buvo, kurie tuose procesuose dalyvavo. Ir kas čia iš to, sakoma, kad jis buvo sistemos dalis, čia kalbu apie Marcinkevičius, jis naudojasi privilegijom, o labai įdomu, kas profesoriaus laipsnių suteikia tam pačiam žmogui, kuris dabar dergia, kokio jisai sistemais Amerikoje tą laipsnį gavo. Kur jis įgavo? Ar tai nėra sistemos dalis? Kur jisai baigė, nu, kur jisai gavo visas šitas privilegijas, kurias gaudavo, nu, tam tikras gaudavo ir mokslininkai ir panašiai, ir išvažiuot turėjo galimybę. Ir kas yra dar labai įdomu, kad, nu, mes visuomeniai kažkaip nesugebam priminti tam tikrų dalykų. Vat ir šiandien važiuoju automobilį ir klausau, yra Delfis dabar publikuoja įtakingiausius žurnalistus Lietuvoje. Ir tarp jų yra Valatka. Tai, nu, žmogus, kuris Brežnevo plėšinius šlovina. Nu, tik yra tos visos publikacijos, jasgi galima susirasti. Nu, tai absoliučiai buvo ruporas, taip sakant, tarybinio pedagogo ten, ar mokytojo kažkokia redaktorius, kuris ten šlovina spalio revoliuciją ir taip toliau. Ir dabar jisai yra, nu, ultrapatriotas ir jisai turi teisę, va, dabar visus čia irgi maišyti su žemėm.
Tai, nu, kas iš to? Ar tai nėra kažkoks, nu, man visą laiką klausimas, kas iš to? Ir ar tai nėra kažkieno iš išorės, nu, va, siekis mumis supjudyt, sumenkint mūsų pačių istoriją, vat padaryt, kad mes pradėtumėm abejoti signatarais, pradėtumėm abejoti žmonėm, kurie, nu, iš esmės nepabūgo tada, nes galėjo baigtis blogai. Manau, kad didžiausia problema yra begalinė savimila tų žmonių. Nu, arogancija čia jau kitas dalykas, bet savimila yra toks dalykas, kuris jiems ypatingai būdingas ir Landsbergiui, ir to pačiu tavo minėtam žurnalistui, jeigu taip galim pavadinti. Aš atsimenu, kad Valatkos straipsnis, kada mes buvom valdžioj, kiekvienas į savaitę išeidavo straipsnis, tai tikriausiai metais nebuvo, kad mano pavardė nebūtų paminėta blogam kontekste. Valatkos straipsnis, jei be bijonį, man buvo tikrai nauja, nes aš kaip ir tu nelabai atsimenu tų momentų. Nu, aš tau paskaitysiu pavadinimu, o čia labai nesunku. Taip. Įvesti į Google Valatka ir Veryga, nu, pavyzdžiui, va, straipsnis. Ministras Veryga, ufonaut ir Rusijos propagandos parankinis. Taip. Nu, ką reikia rūkyt, ką reikia gerti, kad tokias sugalvotokas nesąmonės. Aš nepaminėsiu tų žodžių, kaip jis mane žemindavo pastoviai, be perstojo, be galo. Ir tada aš kaip tik tai va, paprašiau kolegų, kad nu, man duotų paaiškinimą, nu, padėtų suprasti, kas su juo yra netaip. Ir tas netaip pasirodo, kad žmogus labai stipriai tarnavęs režimui, labai aktyviai tarnavęs, pašlovinęs komunistų partiją ir taip toliau, žeminęs visus kitus. Ten keisti faktai, aš jų neminėsiu, su jo noru tapti ten, ta prasme, informatoriumi ir visa kita, bet čia jau kiti dalykai, palikim tai istorijai. Bet jau to neištrins iš istorijos, kad jis buvo redaktorium, kad jo straipsniai šneka apie tai, kad komunistų partijos reikšmė ir taip toliau, marksizmas, leninizmas. Tai ir šitas žmogus, jisai taip pat be jokios baimės, reiškia, pasidaro patriotų. Toks man vaizdas, galima taip pasakyti, apibendrinsiu. Ta žmogus, kuris savo gyvenime turi daug dėmių, arba kurių dėmesį niekaip nesiderina su tuo įvaizdžiu, kurį bando dabar susikurti, jie ir žemina visus kitus labiausiai. Suprantat, vat ir šitai vietai, kada mes šnekam apie Landsbergį, be abejonių yra daug labai klausimų, kaip galėjo grįžti iš emigracijos žmonės, reiškia tam tikrų laikų, gauti viską ir taip toliau, ko negaudavo žmonės, kurie tarnavo Lietuvoje sovietmečių tai valdžiai, o čia staiga imigrantas grįžta ir taip toliau, viskas paruošta. Man labai gražiai priminė mūsų kolega Skrybys, kad jo grįžimas, jo giminės grįžimas čia sutapo su KGB tinklo išardymu Australijoje. Nu, taip tiesiog sutapo. Reiškia, bet šitai situacijai vėlgi matyt, kad tas darbas, kurį darė Vytautas Landsbergis, garbindamas sovietinę muzikos sistemą, muzikos kūrėjus ir taip toliau, reiškia, žemindamas kitus, reiškia, matyt, kad pareikalavo tam tikrų ypatingų pastangų ir jo atsiradimas sąjūdžio lyderiuose buvo toks truputį netikėtas ir keistas, jeigu prisiminti, va, jeigu kolegos, va, kurie vyresni ir atsimena tai, kaip vyko, tai jis atsirado labai staiga ir iš niekur. Ta prasme, jisai nebuvo nusipelnęs, jisai nedalyvavo, reiškia, tuose judėjimuose aktyviai nerizikavo savo tai yra papulti kalėjimus, kaip Terleckas ar kiti, jisai tiesiog paprasčiausiai staiga iškylo ir tada supranti, kad tiesiog norint ištrinti praeitį, kurie tikriausiai mano vertinimu, mano nežinojimo vertinimu tikriausiai nėra labai švari. Reiškia, jisai dabar tiesiog naikina visus aplinkui ir aš buvau tas jaunas žmogus 96 metais, kuris tiesiog jau buvo užrybyje. Reiškia, ir tas tie komentarai apie mano tėvą, jo paties, rodo, jis tikrai buvo informuotas, jis tikrai žinojo, daugelį dalykų žinojo, kad nei kažkokį tai galėjo privatizuoti, ko nors, ir buvo mokslinis žmogus, ir taip toliau, ir buvo patriotas absoliutus Lietuvos, bet reikėjo sunaikinti, bet čia yra mažas labai fragmentas. Taip. Česlovas Karbauskis tikrai nelyginami mažesnis
priešininkas Vytautui Landsbergiui, negu ten Justinas Marcinkevičius ar Ozolas, pavyzdžiui. Bet esmė yra tame, kad čia jau yra pasirinkimas toks savimylė tokia didelė, kad turi būti ištrinti visi. Bet kas ir matyti ir tau, Aurelijau, atrodo keista, kad trina visus, be iš eilės. Tarsi nėra to, ko netrina. Sakalą trinė, trina visus, absoliučiai visus, suminti visus, sutrypti visus ir galų gale likti vienam ir pasakyti. Tu prisimeni istoriją, aš labai gerai atsimenu, ta darė, reiškia, Stalinas, Leninas, po to darė atitinkamai Chruščiovas, nu, po to Brežnevas darė, visi tą darė. Ir matyt, kad mokykla tai ta pati. Ir yra metodai tie patys, reiškia. Tai yra, jie kūrė mitą, kūrė, reiškia, netikrą tikrovę, ta prasme, dirbtinę tikrovę. Ir šitoj dirbtiniai tikroviai jie nori įtvirtinti, kadangi dabar jau yra daug pinigų, jie turi daug pinigų, jiems dabar tai reikia garbės, reiškia, tiesiog, kad vadovėlėse būtų parašyta, kad nepriklausomybę atkūrė Landsbergis. Ir jisai vienas gynė Lietuvą nuo tankų, nuo grėsmių visų ir taip toliau, kad jisai nebuvo nušautas Medininkuose tik dėl to, kad keliom minutėm vėliau atvažiavo į Medininkų. Suprantate, ta prasme, mes tokiu absurdu daisim greitai. Nu ten gerai, jeigu būtų atsitikę taip, kad nebūtų Medininkuose išgyvenęs vienas gynėjas Medininkų, mes šiandien tikriausiai ir ten žinotojom dirbtinę istoriją, bet kadangi vienas žmogus išgyveno, tai mes žinom tai, kas buvo. Ir kodėl tai buvo, nes nu, neprisirašė Landsbergis Medininkų kaip savo didvyriškumo pasireiškimo. Jeigu taip nebūtų atsitikę, jeigu būtų visi neišgyvenę, tai matytumėm truputį kitokią istoriją. Ir ten, kur žuvo žmonės, kur iš tikrųjų man po tiek metų buvimo politikoje ir sulaukus pakankamai solidaus amžiaus, man iš tikrųjų gėda prieš savo vaikus ir anūkus, kad negali rekomenduoti įsijungti Lietuvos televizijos, radijo, kad negali rekomenduoti, ta prasme, priimti dabartinės valdžios žodžių kaip tiesos. Nes norisi po 30 kelių metų nepriklausomybės sakyti, kad mylėkim savo šalį, būkim atviri jai visom prasmėm. Tai yra, nu, valdžia yra išrinkta tautos, kas tvarkoja ir iškas gerai, teisinga. Bet kada ta valdžia tokiais brutaliais metodais bando sugriauti mūsų, tiesiog perrašyti istoriją, sugriauti mūsų visas vertybės ir taip toliau, paprasčiausiai tada tampa gėda. Žinai, Ramūnai, yra toks posakis, tu tikriausiai žinai, kad istorijos tikros neparašysi tol, kol yra gyvas bent vienas tos istorijos dalyvis. Ir tai, ką jie dabar daro, jie tiesiog bando perrašinėti. Ir ko gero, kad būtų buvę sunkiau perrašinėti tą istoriją, jeigu būtų tie patys KGB bendradarbio visi sąrašai paviešinti ir mes matyti šiandien žinotumėm daug daugiau ir daug daugiau taškų ant jį būtų galima sudėliot, bet tas nebuvo padaryta. Paradoksas tame, kad Valstiečių Žaliųjų Sąjunga yra kategoriškai už paskelbimą KGB bendradarbiavusių su KGB asmenų. O konservatorių partija, kuri visus kaltina tuo, kad visi yra KGB agentai ir taip toliau, yra kategoriškai prieš. Logiškai tai nesutampa. Tai yra paprasčiausiai, jeigu yra sveika logika, o jos kiekvienas žmogus turi pakankamai, tai sudėkite tuos du faktus ir supraskite, kad būtent konservatorių partija yra ta, kuri labiausiai bijo KGB agentų paviešinimo, dėl to, kad matyt galimai, jie yra labiausiai su tuo susiję. Ir šitai vietai klausimas yra vienas, kad tepa dažniausiai tie, kurie patys tuo yra įsitepę. Posakis, kuom pat susitepęs, tuom ir kitus tepliuoja. Gerai, Ramūnai. Ačiū. Ačiū už šitą pokalbį, ačiū visiems žiūrėjusiam. Ir tikrai noriu pakviesti visus išlaikyti tą tokią sveiką kritiką, sveiką skepticizmą, sveiką abejonę. Ir netikėt kiekvienu dalyku, kuris yra pasakomas iš ekrano, parašomas, nes, kaip Ramūnai ir minėjai, kartais ta istorija yra bandoma tiesiog perrašyti tam, kad jinai būtų patogesnė vienam ar kitam žmogui. Ačiū, kad žiūrėjot, susitiksim kitose pokalbėse. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos sąskaitos.